Taip skamba tavo nauja elektroninė parduotuvė. Savo elektroninę parduotuvę Mario susikūrė su Zairo. Su Zairo neužtruksi. Išsirenki dizainą, sukeli nuotraukas, užpildai aprašymus. Elektroninė parduotuvė sukasi. Reikia logotipo? Susikurk jį per... Paruošta. Nori paklausti? Mūsų komanda pasiruošusi tau padėti visą parą. Pataiki kaip Grigonis. Susikurk svetainę su Zairo. Eik į www.zairo.lt ir su nuolaidos kodu ZALGIRIS susikurk savo internetinę svetainę vos nuo 1,50 euro per mėnesį. Gerai, visai čia atstovėjo gynyboje Kasparas Berzinis, dabar keičiasi ginamaisiais šiauliečiai. Ilgai užsitęsęs ir Žalgirio išpuolis, tačiau jis baigėsi priešingai nei Šiauliams. Karolis Lukošiūnas. Volkapas. Antrą kartą žaidžia nugarą. Puikiai suprantama, kodėl. Čia įmestas kamuolys Lavernui ir pirmasis šių rungtynių dėjimas. Jeffrey Laverno skrydis. Ten... Jau 6 taškai ir pusė tiek, kiek vidutiniškai. Renka per rungtynės Kasparas Berzinis. Jankūnas. Iš savo mylimos distancijos turėjo labai gerą seriją pastaruoju metu Eimantas Stankevičius. 8 rungtynėse pailiui pelnė 2 taškų skaičių. Čia Nigelo Heiso atsakas iš tolimos distancijos. 7 minutės niekart. Ne vieno dvitaškio nemetė Šiaulių ekipa. Heisas. Kiek pavėluotas galbūt perdamas ten Gebenui, ne, nieko panašaus, jau buvo už nugaros palikęs, turbūt į Gebeną, galingas jo dėjimas iš viršaus, plus 6 turi Šiaulių krepšinio klubas. 2 minutės prabėgo antrajame kelinyje, Jankūno atsakas taip pat sėkmingas, labiau metimas gavosi, o Lukošiūnas šiandien karštas. Dar vienas taiklus jo tritaškis, jau 11 taškų Lukošiūno sąskaitoje, 3... Kol kas antrajame ketvirtyje jie dar nepirmavo. Lavernas įmestas kamuolys Jankūnui, daug laisvės ten, nesusikalbėjimas Šiaulių ekipos belgas gavo. Perdavimą iš Lukavskio ir rezultatas vėl. Lygus Volkapas iš kampo, 3 taškai. Nepavyksta čia iškišti kamuolio Furmanavičiui. Lavernas greitajame polime, kabinasi ant varžovo lanko. 42-35, jau 7 taškais į priekį pabėga Kauno Žalgiris. Minutės pertraukėlės prašo čia vyriausias iš Šiaulių. Tačiau dabar drąsiai meta ir meta taikliai. Lukošiūnas. 4 iš 4. Lukošiūnas. Grigonis, Mažėjačius užtvara ten, Heisas meta per Arminą Urbutį ir patako sudėtingą metimą čia Kauno Žalgirio legionierius. Didelis pavojaus signalas būtų ir ta ketvirtoja asmeninė, jeigu tokia užsidirbtų Berzinis, o čia Karolis Lukošiūnas. Prieš Karolis Lukošiūnas beje jau žaidžia rezultatyviausias savo rungtynės šiame BCF LKL sezone. Ir geriausias rungtynės pagal tą naudingumo balų skaičių, čia Jeffrey Laverno skrydis. Iš viršaus, arenoje trečiajame ketvirtyje, Jeffrey Laverno skrydis, vienas gražesnių šių rungtynių epizodų. Čia dar ir dar kartą, tikrai gerai meta. Šiandien metimus žalgiriečiai 70%. Toks yra jų pataikymas iš žaidimo. Jankūnas tą procentą ir dar šiek tiek pagerina. Taiklus atėjo į rungtynes. Ir tikrai manau, jog neturėtų būti labai nepatenkinti. Nugara prieš Heisą. Tiesi Jokubaičių į rankas pasiunčia kamuolį čia Andyvan Lytas. Šiaulių klaida, Jokubaitis meta pats ir pelno 2 taškus. Pirmieji Roko taškai. Lekavičius. Įkerta po krepšių, Heisas iš kampo, niekieno nedengiamas. Taškas pataiko. Tačiau spėjo ir 6 rezultatyvius perdavimus atlikti Islandas. Dabar gynyboje praleidžia Luko Lekavičių. 2 Nigelas Heisas. Atmestas kamuolys čia Artūrui Milakniui, išsilaikė ore ten Heisas, dabar turi progą atakuoti krepšį iš toli. O Martinas Šileris ir Steve Vasturija jau išleido ant parketo. Milaknis 3 taškai per Mindaugą Lukauskį. Vysta greitai ir Šiauliai. Jie jau 18 sykių prarado kamuolį. Grigonis iš toli 3 taškai.
būtent dabar tą progą šimtai tašką ir pelnyti. Steivas Vasturija, du jo taškai iš pokrepšio, pirmieji šiose rungtynės. Vasturijos geras perdamas Čelo Vernui ir du prancūzo taškai viena ranka.